geros rungtynės, aš labai patenkintas. Ir visi žais gavo, ir visi žaidė labai rimtai. Ir sakau, jis mūsų jaunų žaidėjų visą laiką jiem ypatingai reikia šiandien rungtynių. Ir kad malonu, kad jie žaidžia, tikrai matosi. Labai geras mūsų pataikymas. Čia paslaptis šios vietos. Apie pataikymą jokių paslapčių nėra. Čia jau man pataikysi ar nepataikysi. Būna įvairiai svarbiausios sukurti metimus, ką darėm, ir pataikė iš viso. Žaidė daugiau mažiau savo žaidimą, mes kai jiem buvo sunkiau. Vis tiek akcentavome jų fizinį vietą, krepšinį, ir jie buvo gerą kovą dėl atšokų sunkumą. Ir taip, kad su tos susitvarkėme, buvo lengviau, aišku, visi prašė. Tai smagiausia iš tos situacijos. Dabar jisai gydosi, sakysim, žiūrėsim, ar jisai atsikaus iki trečiadienio, sakau, praktiškai gyvenam dieną iki dienos, ne, situacija kažkiek tai gerėja, tačiau niekada nežinosim iki tol, kol jisai pradės kažką su krepšiniu. Taip, kad lauksim, žiūrėsim ir reaguosim. Šiandien aš pradėjau žaidimą su dviem draugais, kaip tai sakysi? Pirmas įvykis, kai Antanas žaidžia ketvirtą numerį, žaidžia jis gerai, turi akivaizdų panašumą ant bloko ir sakau, kad man yra sunku, tai jie nešauksiu. Pirmasis norėtas varžovas tarptynės, kurių žaidėjų nekartai. Manau, kad nereikia absoliučiai reaguoti, o mažiau tai reaguosim, tai geriau reikia susikoncentruoti tiek savo žaidimų, sakau, problemą turi visi, mes turime. Ir svarbiausia suprasti, kad ateinantį savaitę yra gal vienintelė kokia, kaip sakant, mūsų sezonai labai daug ką lemia, nes tai yra. Šiandien Paulius sužaidė savo turbūt tikriausiai, kad pačiu apie jo žaidimą. Ne, mes jį matom kiekvieną dieną, jisai turbūt, jisai tikrai labai daug motyvuočių procese ir sakau, šitie vyrai nesmagiausia, kas jie yra iš mūsų sistemų.